Šiltas dvaras. Šiluma jūsų namams. Laidoje 5 žvaigždučių būstas. Remontas dieną naktį. Davusi tau kaip studentų, iki paryčių. Netausojant savęs. Tikrai daug mano sveikatos pareikalavo. Šaltų protų. Klaidų be abejo yra, bet aš su jom tikrai galiu gyventi. Ir užsidegimu. Ne raketų mokslas ir padaroma. Šeštadienį 11 per TV3. Filmavimas ir tiesioginės transliacijos. Video bankas.